Labas vakaras, gerbimi žiūrovai, tariame jums sveiki iš Lietuvos futbolo federacijos stadiono. Čia netrukus prasidės pirmasis šios dienos mačas, 15-ojo turo akistata tarp Vilniaus Riterių bei Kauno rajono Higelman Vitaun ekipų. Neblogai ir galbūt tai irgi prisidėjo prie to, jog šiandien pradėtume nestartinį sudėtyje. Čia puikus perdavimas Niklaudijo Supsto, šis atlieka perdavimą ir čia baudinys lygioje vietoje su Kėdainių Nevėžiu. Ir mažai trūko Lukui Paukštei, bet Nauris Petkevičius siunčia smūgį į dešinę nuo vartininko ir į tą pačią vietą smūgiavo Nauris Petkevičius iš babtų kilęs žaidėjas ir taigi jau muša šį žaidėją. Taktinį sudėstymą, vietą tik atsirado Klaudijų Ūsų čia, virkšant baudos aikštelė atlieka pavojimą. Kaskoja, bet tenai Lukas Paukštė buvo savo vietoje. Čia smūgis galva ir apsigina Vilniaus Riteriai, išmuša kamuolį nuo savo vartų. Jis skriejo į vartų plotą, bet Dominikas Barauskas išgelbėjo savo komandą. Čia tolimas Pavlovskio smūgis, bet savo Borovskis veržiasi arčiau vartų, siunčiamas kamuolys link Virkšo, Virkšas palieka jį ir čia potencialiai pavojingas išpuolis, Rasimavičius, progas smūgį iš toli, Rasimavičius smūgiuoja ir Lukas Paukštė. Priverstas perduoti kamuolį atgal, Ramanauskas smūgis iš toli ir virš vartų. Dešinė Upstas į priekį link Krušnausko, bet šis neturi daug opcijų. Geras perdavimas link Upsto, šis gerai atmetė kamuolį atgal ir čia Paukštė ir įvartį muša Vilius Armanavičius. Galima skyti iš nieko, pasižymi Kauno rajono Higelman Vitaun komanda. Klaudijus Upstas tenai ieškojo komandos draugų, bet kamuolys visgi nuskriejo iki Vilius Armanavičius ir ten galėjo sėkmingiau. Situacija Kauno Higelman komanda. Įžaidžiamas kamuolys. Karašyma, toks pavojingas smūgis, perdavimas ir Armanavijas tikrai galintis gerai žaidinėti kamuolį. Geras perdavimas, Virkšas atgal, smūgis ir čia Nevras, o čia Armanavičius perima kamuolį. Geras buvo sumanimas, bet Barauskas blokuoja pirmąjį perdavimą, Armanavičius smūgioja iš toli ir iš krašto, kur reikia krašto saugo, dirbo baudinį, tikrai sėkmingai gynėsi, tad tikrai aplodismentai jam, čia sėkmingai Karašyma jį perima. Petkevičius į priekį link Krušnausko. Krušnauskas bėga į priekį, Krušnauskas vienas prieš vieną ir Rokas Krušnauskas. Perdavimas į vidurį, į baudos aikštelę siunčiamas kamuolys, čia Badmusas. Baudos aikštelė, smūgis ir rikošetas ir 2-1. Palaidė Badmusas, po rikošeto švelnina rezultatą ir ragina savo komandą nepasiduoti, nes Riteriai turi išsigelbėti dar daugiau negu 11 minučių pagrindinio laiko. Na, tenais, ko gero, Higelman ekipos futbolininkai galbūt šiek tiek turi pretenzijų rungtynių arbitrui, nes sekasi išpildyti gana neblogai. Geras, čia perdavimas ir 3-1. Vilius Armalas muša įvartį ir panašu, kad tai užtikrins pergalę Kauno rajono Higelman Vitaun ekipai. Dar viena gerai išpildyta standartinė situacija ir nieko keisto, kad tą išpildė būtent Kauno aktyvėta lygoje įgauna tokias, galima sakyti, pirmasis patirtis, mokosi iš klaidų, ko nepasakysi, kad dabar perdavimą atliekantį Borovskį. Čia viena paskutinių atakų šis rungtynėse, Armanavičius, tolimas perdavimas į priekį, atsiveria dabar erdvės Riterių aikštės pusėje ir čia Krušnauskas nepasiseka vėlgi Rokui pabaiga, taip ir yra. Orestas Abramavičius fiksuoja iš rungtynių pabaigą, sveikinimai Kauno rajono Higelman Vitaun ekipai su trečia pergalė iš eilės ir pakilimu į penktą turnyro lentelės vietą.